Tarptautinių kino festivalių pripažintas. Irmos Pužauskaitės filmas Devintas žingsnis. Apie drąsą atsiprašyti ir dar didesnę drąsą atleisti. Jei kažko reikės, tai tu sakyk. Kad jisai tau gero nori. Svarbu, tu mačiusiu meilę anksčiau. LRT kino premjera. Spalio 5 dieną visuose Forum Cinemas. Filmo partneriai. Lietuvos kino centras. LRT. Žurnalas Žmonės.